Sveiki! Šiandien parodysiu savo pačias mylimiausias pagalbes, pūkinės pagalbes, kurias naudoju jau daug metų ir tikrai nesigailiu, kad turime jas tiek savo prekyboje, tiek pas mane namuose. Taigi, man visą laiką labai patinka miegoti ant pilvo arba ant nugaros. Todėl pūkinė pagalbė, būtent dabar aš jums rodau žąsų pūkų pūkinę pagalbę. Pailga 50-70, būtent tokia, su kuria aš miegu. Jos svoris yra 500 gramų. Tai jau kodėl man jinai patinka? Dėl to, kad miegant ant pilvo, ją galima suspausti, ar ne? Bet jeigu mes miego metu pasisukame ant šono, ją galima pareguliuoti. Pasižiūrėkite, mes padarom taip, kad pūkai atsirastų visai kitoje pusėje ir atsigulam ant šono ir pasižiūrėkit, iš karto pečiam yra aukštesnė tokia jau skirta vieta. Miego metu vėl pasisukame ant pilvo, pagalbę pamaigome porą kartų ir pažiūrėkit, jinai vėl tampa žema, labai patogu ant jos miegoti ant pilvo. Tačiau būtent tokios pačios lygiai pūkinės pagalbės žąsų pūkų yra ir aukštesnės. Tai yra skirtos žmonėms, kurie miega daugiau ant nugaros ir ant šono. Pūkinės pagalbės dabar jau yra mano rankose 800 gramų. Taigi pasižiūrėkit, jos yra aukštesnės, jos nebe taip stipriai susispaudžia, vadinasi, žmonės, kuriem patinka aukštesnė pagalbė, bet būtent šis variantas jiems yra tobulas. Dabar aš jas palyginsiu, vieną prie kitos. Tai yra 800 ir 500 gramų pūkinės pagalbės. Taip, šitos yra tokios minkštutės, jos gali labai lengvai laviruoti viduje pūkai ir plunksnos šių pagalvių. O štai šios 800, kadangi jų išmatavimai yra vienodi, tiesiog užpildo kiekis yra kitoks, matot, jau nebesuspausim taip stipriai. Jos jau yra tokios ir kietesnės, ir aukštesnės. Taigi va, štai mano tokios mėgstamiausios, mylimiausios pagalbės. Aš jums dabar rodau su kuo miegu aš. Bet mūsų asortimente yra ir visai kitų išmatavimų. Tai yra 40x60, 50x60, 50x70, 60x60, 70x70 ir dar skirtingų užpildų kiekių, tai yra skirtingo aukščio. Taigi pagalbių asortimentas pūkinių žąsų pagalbių, šitų nuostabių dalykų mūsų. Jų yra tikrai didelis, tikrai nemažas ir pats jausmas, miegant su jom, yra fantastiškas. Pabūsite išsimiegoję ir žvalūs.